Labas vakaras visiems. Matai? Klausk profesionalai. Šarūnai, antra rungtynių dalis puikiai. Daugiau nei dvigubai mažiau taškų praleidot, patys neleidot varžovams 100 taškų. Kas padėjo taip nusiteikti antrai daliai? Reikia galvoti apie antrą dalį, nes rungtynės pralošėm pirmoji dalyje, ne? Šiandien tokia situacija, kad reikia nulenkti galvą prieš Ispaną ir eiti toliau. Man toks vaizdas, kad mes gerinam žaidimą ir tai yra svarbiausia. Jos aplošti labai sunku, įmanoma, mes jau tą Kaune įrodėm, bet šiandien mes buvom žingsnelį per lėtesni, ne ypač pradžioj. Jie tikrai žaidė kažkodėl su daugiau energijos ir labai buvo alkani turbūt po to mačo Kaune ir taip toliau. Sakau, rungtynės praktiškai baigėsi kažkur jau turbūt antram kėlinukyje ir sakau, reikia nulenkti galvą, žiūrėti į priekį. Čempionatas labai ilgas, esam tikrai neblogoj pozicijoje, svarbiausia, kad gerinam žaidimą. Kiek rungtynių teisėjai sugadino iš tikrųjų išmušė? Matai, negali šnekėti apie teisėjus labai daug, kai gauni 20 taškų su pliusu. O, žinot. Bet tai buvo pradžioje iš tikrųjų. Nu, žinot, pradžia buvo prasta. Čia dabar, kaip sakant, skūstis ar verkti tikrai nėra labai daug tikslo. Sakau, reikia pasveikinti juos, jie žaidė ne tai, kad gerai, jie žaidė nuostabiai, ypač pirmą kėlinį. Jo, ir, reikia į toliau mums gerinti žaidimą, aš sakau, aš optimistas. O kodėl buvo prasta ta? Matai, taip žaidžiančius ispanus kažkiek daleidom ir mes, žinai. Kita komanda daugiausia žaidžia taip, kai tu jie leidi. Taip, jie yra labai talentingi, čia kalbos nėra. Bet vis dėlto mes buvom žingsnelį per lėti visur, o jie buvo, kaip sakant, tuo žingsneliu greitesni ir jie mums kamuolius vogė, nubėgo, įmetė. Taip, paskui, aišku, reikia įmest, ką jie šiandien padarė labai gerai, bet jie buvo agresyvesni, o daugiausia krepšinėje agresyvesnė komanda laimė. Ar ta laisva diena turėjo kažkiek įtakos tam, ar tiesiog nepasisekė? Taip turėjo, mes gerai pamiegojom. Ispanas dar geriau matėsi, pamiegojo, ne? Kiek suprantu, nėra pavojos, kad psichologiškai jūs išmuš. Ne, supranti, kad man atrodo, kad mes tikrai einam neblogą linkmę. Mes žaidžiam, sakau, šiandien kažkaip pradėjom vangiai. Galbūt biškį pasimetėm tiek ir dėl vienų dalykų, tiek ir kitų ir buvo kažkur tai per vėlų. Jie yra tikrai gera komanda, vėlgi sakau, tai nėra NBA kažkokia tai 7 rungtynių serija, ne, jeigu kažką reikia jos aplošti vieną kartą. Ir duok Dieve, kad mums pasitektų dar galimybė žaisti su jais vieną kartą, galbūt mes geriau pasirodytume. Aš negirdžiu. Ar šviesių dalykų? Šviesių dalykų taip, daug. Aš manau, kad ypač antras kėlinys buvo labai neblogas, mes jau kažkiek tai mažiau vėluodavom visur, o sakau, tame esmė buvo pirmam kėlinį, kad mes visur po sekundėlę vėluodavom ir jie visą laiką tai papasuodavo gerai, tai išmesdavo laiku. Ir aišku, jie viską pataikė, kas krepšinėje labai daug padeda. Dėkui. Ačiū.